Aš turėjau dabar tokios informacijos, tai dėl tų proporcijų, kur ten mes diskutavom biškeliai, ar jos yra išlaikyta ir kaip sekėsi. Toliau, sakykime, minėjot, kad visų mūsų darbuotojų, sakykime, savivaldybės po mėnesį, jie čia poilsiaus neapmokamuose. Tai reiškia, biudžete yra 11 mėnesių atlyginimą užtenka. Ar mažesniam laiko tarpui? Jeigu mažesniam laiko tarpui, tai kas bus daroma paskui, kai pritruks pinigų ir nebus gauta papildomų pajamų su tai žmonėm? Ar lauksim, sakysim, tų kitų geresnių metų, kaip jūs minite? Nu, supratot, ką aš klausiu. Jeigu kalbėti dėl proporcijų, tai aš sakau, jeigu analizuotis biudžetą taip aklai, žiūrint į eilutes ir vedant procentus, iš tiesų netolygumų yra. Bet kada buvo pasigilinta ir išsiaiškinta dėl tų eilučių, reiškia, na, kaip ten dėliojasi, nes eilutė tai nėra plikas skaičius, po jie dar yra ir įvairios skolos, kompensacijos, išmokos ir visokie kitokie išmokėjimai, tai sumoje visos eilutės mažėja apie 20-30%. Kažkur tai 70, nuo 70 iki 80, na, kai kurios gal nuo 65 iki 80, va, taip sakykime, tie procentėliai pasiskirsto. Tai yra, na, finansavimas už paslaugas, už darbus ir panašiai. Dabar, jeigu kalbėt dėl atlyginimų, tai į atlyginimų eilutes, į administravimo eilutes yra įskaičiuota išmokos išeinančių iš darbo žmonių. Žinote, kad šiek tiek buvo mažinti etatai, yra kai kur uždaromos įstaigos. Tai vėlgi pasakyti tiksliai, šiandienai negalėčiau, nebent finansų skyriaus vedėja turi tikslesnius duomenis, aš taip nelabai tiek jau analizavausi kiekvienam, kiek algos ten paskaičiuota. Bet tai yra kažkur tai, na, apie 80% finansų, reiškia, administravimui, apie 80, šiek tiek daugiau negu už paslaugas. Taip, jeigu aš galėčiau patvirtinti, tai kas liečia darbo užmokestį, tai maždaug 10-11% yra mažėjimas, iki 12 atsižvelgiant į veiklą. Ir jis yra mažėjimas visose įstaigose, taip pat ir administracijai. Ir administracija šiemet neina nemokamų, bet yra sutrumpinta darbo savaitė, kaip žinote. Dvi dienas ir tai būtent taip tolygiai išdėliojam darbus. Tikimės, kad iki metų pabaigos mes išsiversime tame fonde. Tarybos narys Regimantas Paradysas. Ačiū. Kaip pranešėjos nuomonė, ar savivaldybės administracija pakankamai deda pastangų, kad pagerinti pajamų surinkimą į biudžetą, turėjo minį privatizavimo komisijos darbą ir savivaldybei nereikalingo turto privatizavimą. Ir šiandieną mūsų komitete paprašytas sąrašas yra pakankamai kuklus, metai iš metų sąnaudos patirimas, o pajamų nelabai. Na, kokius mes turime rezultatus, tai vertinant pagal rezultatus, iš tiesų, nu, jeigu taip grubiai, tą galima būtų braukti juodą brūkšnį ir sakyti, kad blogai. Bet tai pagalvokim, koks yra laikmetis. Ir pagalvokim, ar mes patys norėdami parduoti šiandien savo kažkokį turtą ir nelabai jau taip ir na, tokį paklausų turtą, ar mes galėtumėm kažkam jį įsiūlyti. Taip kad, na, tobulumų ir ribų nėra, žinoma. Galime tikėtis geresnių rezultatų, bet tą diktuoja, aš manau, laikmetis. Buvo laikas, kai jau žiūrėčiau, mes tikrai siūlė 100 tūkstančių. Tai pakankamai seniai šiandieną, bet jau siūlėt už 80 tūkstančių. Jau jis neišsaugotas, atnepotas tas turtas. Paprasčiausiai reikia turbūt daugiau dėmesio. Žinot, kad nekilnojamo turto kainos krito apie 30%, taip kad labai natūraliai čia 180 nuplaukė. Daugiau klausimų?
Jeigu nėra klausimų, tada mes pasiūlymas gerbiamo Antano dėl eskypa, dėl papildymo 3000 šiais mokėjimo už eskytus. O tų 7000 nepakanka, aš nežinau, ne. Truputėlį man neaišku. Ne, tikrai ne. Viskas brangsta. Prekybos paslaugos brango PVM. Tarp kitko yra ir ta viena eilutė Ukmergės reprezentaciniams leidiniams. Ten yra konkretus leidinys. Ten yra konkretus ir tai yra... Matot, o čia eskizas yra super reprezentacinis. Gerai, tada teikiu balsavimui tarybos nario Antano Dambrausko siūlymą, kad eskizams būtų papildomai skirta 3000 litų iš reprezentacinių išlaidų reprezentacinių nelenginių. Kas už šį pasiūlymą, prašom balsuoti. Ačiū. Pritariam vienbalsiai. Eskizam iš viso skirta 10000, bet norėčiau paklausti, kodėl mes nediskutavom komitetą. Nebuvo dvigučio stalo. Ačiū, supratau. Antras dar buvo kitų pasiūlymų ar bus? Nėra. Tada prašytume balsuoti už visą projektą, už šių metų biudžetą. Prašom balsuoti. Už 21, prieš 2 susilaikė 1.